Tokie iš mūsų tokie verslininkai, kad svarbu tvartas neužsidegė, ten spėjo užgesinti. Galvoju, brolis talentų pasiekė, o aš sunku darbą. aš net gėdinusiu tą dalyką. Jo, tu mokesčius moki? Moku mokesčius, viskas, bet šiaip buvom sąrašuose vienos partijos. Pinigus siūlydavo, kad draugaučiau su ją. Nu tu mes būsim čempionai. Taip. Kokie jūs čempionai bus? Jūs šampinjonai bus. Tik žinom, laikštelėje turime labai įtemptą dieną. Labas, čia esu pajūryje. Sveiki visi, sveiki broliai. Šiandien pas mane šiuose atvyko broliai Labrinovičiai. Kaip šiandien laikotės? Labas, Monika. Gerai, super. Gerai. Kaip visada. Pasiruošę mano klausimams šiandien? Tai be abejo. Nu, kaip sakyt, nepasiruošę, bet pasiruošę atsakinėti. Gerai, super. Tai pradėkim nuo to, kad visą laiką televizijoje jūs esate šmaikštus, linksmi, jums viskas gerai. Ar būna blogų dienų gyvenime? Akimirkių. Dienų gal nebūna, bet akimirkių gal kokius tam tikros situacijos, kada nusivylės arba savim, arba kažkokiu tai nuo arba broliu. Tai. Ne, bet ne. Jo, iš tikrųjų, kol kas mūsų gyvenime nebuvo tokių, kaip sakau, stresų, momentų, kad būtų labai blogai. Kol kas tėvai sveiki, vaikai sveiki, protingi. Žmonos nepabėgo dar. Tai, trumpalaikiai stresai čia kaip tai, mokinomės, čia labai sveika. Naudinga. O vat kas padaro jūs nelaimingais? Ar yra kažkokį, nežinau. Vat atsiminkit paskutinį kartą, kada jūs buvot nelaimingi. Vat jaučiatės, kad nu, plemba blogai jaučiuosi, vat galvojat. Mano iš tikrųjų toks, kada blogai jaučiuosiu, jeigu aš kažką tai blogai padariau, arba pavydžiau, neištaisiau kažkokį tai... O tai būna? Nu, labai retai, bet būna ne specialiai, bet netyčia pasitaikiu. Ir tada, kada pavydį žmogų, tai aš tikrai jaučiuosiu taip greužinti save. Arba, nu, aš vat dažniausiai dabar vat, paskutinį metu, tai jeigu... pabariu vaiką, pavyzdžiui, reikia atmiegoti ir nepasikalbėjai, susipykė ir va, tada man taip, viškiai, toks galiu pusę nakties nemiegoti ir galvoju, kam aš ten, įsagi vaikas ir bandau prisiminti save tame amžiai ir tada, nu, viskas suprantama, bet tuo momentu, kaip toks pasikaršioju ir tada aprikiu ir paskui, galvoju, ar galiu pusę nakties nemiegoti. O tu dar neini žadint, kad vis tik susitaikom? Ne, nu, žadint, bet kitą dieną atsikėlus, būtinai pakalbu ir išsiaiškinam tą situaciją. Kartais ir aš pats atsiprašau, kartais ir vaikai supranta ir kartais jie atsikėlė, sako, tai ką čia, viskas gerai. Bet ir norėjau klausti, ar jums lengva yra atsiprašyti, nes yra žmonių, kurie bet per save negali perlipti ir kad ir jaučiasi kalti, jie neatsiprašo. Jūs atsiprašote? Labai lengva. Man atrodo, iš vis čia lengvesnio dalyko nėra, kada tu ateiti, čiagi tu kaip kuriem gal ego neleidžia, nežinau, dėl ko žmonės bijo atsiprašyti arba negali. Gal kažką tai, kad nepasijaust kaltų, aš nežinau dėl ko, jo. Bet mes niekada nebijom prisiimti atsakomybę arba priimti kaltę nu, tai, kažkokį tai. Taip, ir tas atsiprašymas, vienas žodis, atsiprašau ir išsprendžia visą situaciją. Ir labai daug lemia, ar ne? Viską lemia, net gyvenime vienas žodis gali lemti tavo likimą gyvenime, vienas žodis, o pavyzdžiui, net jeigu dar ir tu atsiprašai nu, savo artimą žmogų, tai čia nu iš vis lengviausia, tai čia negali būti. Tai... Čia aš manau, kad ir ne tai, kad gali, bet čia reikia taip daryti. Ir ko žmonės daugiau eis į kompromisą, daugiau nusileis vienas kitam, tai aš manau, kad ir šeimos tvirtesnis būtų ir santykiai geresni. Geras požiūris. Tada sakykit, dažnai jūs matom televizijoje, duodate interviu, daug kas jūs kalbina. Ar neatsibosta kalbėti tą patį per tą patį? Galbūt yra kažkokių dalykų,
kurių jūsų žurnalistai nepaklausė, jūs galvojate, nu kodėl vėl apie tą patį, bet kodėl tu manęs to nepaklausi? Tai kaip tik lengviau, tai jeigu tą patį klausinėjai ir tą patį atsakydėjai. Taip, atsakyti, ne, taip, Monika, supratom klausimą, bet mums atsakyti taip nėra sunku, mums lengvai, bet retkarčiais pagalvoji. Tą patį, per tą patį, vat, žurnalistam ypač, gal paprasčiausiai jie nemato kitų laidų, ką mes atsakinėjom, už tai tos klausimus gal ir užduoda tos pačius. Tai... O ar yra klausimų, kurių labūt norėtumėt pakalbėti tą temą, bet nu, dar niekas nėra paklausęs? Nu, tu kaip brolis, dažnai po interviu atvažiuojam namo ir brolis sako, gerai, broliai, kad šiandien mūsų nepaklausė, kiek mes knygų perskaitėm arba apie politiką. Tai va, kiek knygų perskaitėt? Modika, nu ką, kažką artėjai, jo įdomu. Nu, reikia, o ką, nemėgstat skaityt? Ne, mėgstam, bet mėgstam ir dabar, bet laiko nėra tiek, kad mes ten skaitytume ir mėlotume, kad mes daug, bet... Yra keletą knygų, kur perskaitėm per savo visą gyvenimą. Taip, šiaip aš kaip su žmona susipažinau, vaikystėje tai mums ne iki knygų būdavo, vis tiek norėjosi ir su draugais, ir krepšinį eist pažaisti lauką, bet kaip aš susipažinau su žmona, tai tikrai jinai labai gudriai, protingai man įkišdavo tos knygos, ypač kelionės, tai nemėgdavau iš tikrųjų sunkius knygos, protingus arba kokius ten apie meilę, čia man peilės, ypač kada tu perskaitai tris lapus ir ten tą patį apie tą patį, man jau norėjo. Bet kokius tokius nuotykių baivičiokus, kokius jo, tokius lengvus, tai tikrai, jeigu įsikabindavai, tai net būdavo ir perskaitydavo iki galo. Bet jeigu kaip kalbam apie knygas, tai kokie buvot mokykloj, kokie buvot mokiniai? Gerai mokėtės, blogai mokėtės, sekėsi, nesisekė, ar tiesiog tinginiai buvo? Žinokit, ne. Jeigu mes, pavyzdžiui, susikoncentruotume, vat, pavyzdžiui, pamokoje arba namų darbuose, tai mes padarydavom gana lengvai. Bet pas mus, ko trūkdavo, tai koncentracijos mokslo. Mums, nu, mes sėdim tos knygos skaitam arba sprendžiam kokie... algebros ten uždavinį, tai mes galvodavom apie kitą, apie kamuolius, kaip su draugais nuėti. Kokį tai kamuolį, apie mergas galvodavom, nu, apie kamuolį. Nu, aš sušvelninau. Bet ir paskui perskaitai tą knygą ir neatsiminė, apie ką tu perskaitai. Supranti, nu... Tokie vat mes buvo ir mokiniai, bet šiaip jeigu susikoncentruodavom, tai mūsų ir mokytai į brolį iš vis girdavo, kad jisai labai gabus matematikoj. Tai, o tu? O aš ką, padėjėjas buvo, nu tai ką man spręst, reikėjo matematiką, jeigu jis brolis už manęs. O nebūdavo, kad keisdavotės, kai reikdavo sakinėt kažką? Būdavo mokykloj, būdavo taip, bet neilgai. Ačiū Dievui, todėl kad labai daug praleisdavom, jeigu mes per pusę dalindavom pamokos, pavyzdžiui, jisai vieną pamoką ruošia, aš kitą, tai mes paskui praleisdavom tą temą ir paskui iš vis po mėnesio tu iš vis nesupranti, ką tu ten, bet paskui gerai, kad mokytojai įsiaiškino, gal kažkas padėjo mokytojams, gal. Ir tada dviesiai iš karto jau tada... Jo, tai kadangi anksčiau mokytojai kaip būdavo, jeigu vieną pakviečia prie lentos, atsako, kitą jau nekvies, kadangi galvoja, kad jisai irgi jau mokinosi. Gerai, tada kokioj šeimoj augot? Paprastoj šeimoj mūsų mama buhalterė taksoparkė dirbo, o tėvas statybininkas, jisai stalius. Jo, restauruodavo bažnyčios. Taip. Visoje Lietuvoje. Jo, bet jisai visą laiką norėdavo, kad mes būtume sportininkai. Tai nebuvo taip, kad kilot iš turtingų tėvelių šeimos? Ne, tai... Mes nebuvom kažkokie ten vargšai arba, nu, ten... Normalista narytinė šeima buvo, ar ne? Taip, mes viską turėdavom, rūbus švarus turėdavom, pavalgyti turėdavom visada ir... Visą laiką buvom išleisti pavalginti, su visą laiką išlygintos mama, labai rūpindavosi, mūsų mylėdavo, tai jai nežinau, kiek butukų turim duot, kadangi, nu,
kaip dabar vis tiek augini savo vaikus, tu matai, kiek reikia darbo, meilės įdėti, kad auktų vaikai meiliai. Tai aš manau, kad mama viską tą padarė, kad tikrai mes užaugtume padorus ir sąžiningi žmonės. Ir esat gimę tokią, sakyčiau, ganėtinai baugę dieną, lapkričio pirmą, visų šventųjų. Taip. Ar nebuvo problemų su gimtadieniu šventimu? Kokios tradicijos pas jūsų šeimoje buvo? Ar jūs eidavote į kapines aplankyti mirusiųjų? Ką veikdavot per savo gimtadienį? A tai, kad kaip vaikai būdavo, tai tu nekreipdavai. Ar mes žinodavom, kad čia kažkok tai mirusių diena? Taip, būdavo Halloween'as, tada jau pradėjo populiarėti, kaip mes jau paaugliai buvom jau iš Amerikos. Tai kaip ir šventė būdavo, bet niekas neakcentuodavo, kad čia mirusių diena, kad kažkur tai ten reikia į kapinės nuvažiuoti. Žvakutį uždegti, bet šiaip mes ir taip, mes labai retai tos gimtadienio švenčiai, pas mus kažkaip tai grafikai sutapdavo varžybų dieną ir mes, tai. Paprasčiausiai, jeigu ir būdavo kokie padaryti šventį, tai čia jubiliejai kokie padarydavom, tai o šiaip, labai retai, ypač po 25 jau. Jo, taip, vaikystė nekreipdavo dėmesį į tos mirusių, dar niekas nemirė buvo, tai nereikėjo važiuoti. O griežtai jūs auklėjo, ar vis tik atlaidžiai žiūrėjo tėvai? Labai griežtai. Mama labai griežtai. O mama atvirkščiai. Jo, vienas mušė, kitas glostė, čia tas standartinis. Vat ką man mamos labai nežinau, ar gerai, ar blogai, bet mama, jeigu paprašai mamos, jeigu tu pridarėjai kokį nešvankybės, paprašai mamos, kad nesakytų tėvui, jinai niekada neišduodavo. Aš nežinau, gal jie tardavosi su tėvu kažką, gal ir sakydavo, bet tėvas už tą dalyką jau niekada neprikišdavo ar nesakydavo. O šiaip tėvas gana griežtas buvo. Net pas jį buvo disciplina, tikrai buvo gana griežta ir teko gauti biškį. Taip, gavom mes. Diržinu gal per visą gyvenimą, nedažnai, ten 3-4 kartus esam gavo, bet ką aš atsiminu iš to momentį, kad vienas gauna, kitas stovi verkia. O tada apsikeičiam, tada kitas verkia. O dėl ko verkdavot? Gaila brolio būdavo ar bijojadavot, kad jau jūs ėmėtų? Žinojau, kad tavo eilė to reiks. Bet tai brolio niekiek nebūdavo gaila. Ne, aišku, gaila ir brolio. Ir mes tokie buvom vienas už kitą labai pergyvenom. Ir ypač brolis, kai vyresnis visą laiką skaitydavosi, tai jautėsi, kad kaip kur ir pakištavo savo užpakalį, kad aš mažiau gaučiau, jisai priimdavo tą smūgį. Tai va tokie, bet visą laiką tėvas nesvarbu, kas kaltas, visą laiką turėjom arba nuobaudą kokį, arba abudu gaudavo. Jo, visą laiką gaudavo. Kaip sakot, būdavo už ką, ar ne? Jau patys pripažįstat, kad būdavot kalti už tai, už ką gaudavo. Jokio pykčių, niekada neturėdavom pykčių ant tėvo, kad jisai ten aprikė arba kažką atimė, žaisliukus kokius uždarė ten, arba ten diržo kokį gaudavo. Niekada nebuvo net minčių, kad pyktant jo, kad jisai kaip čia tai pasielgė. Nu, todėl, kad mes negalvojom, kad gal jisai neteisius, gal jisai, gal mes nekalti, bet iš tikrųjų mes nebuvo net tokių minčių. Mes visą laiką galvodavom, jeigu mes gaunamės, reiškia, už kažką tai gaunam. Mes, ir todėl mes kalti jautėmės ir pas mus nekildavo pykčio ant tėvo, kad jisai ten mūsų auklė grįžtai. O ką labiausiai atsiminat iš vaikystę? Turit kažkokį įsimintiną įvykį, kad vat, pagalvojus apie vaikystę, iš karto toks šauna į vieną tašką, kad kažką atsiminat? Matai, visą laiką aš kiek prisiminu, tai čia arba iš balkono mėtydavom ką nors ten, arba jau papuvę obalėje. Į žmonės mėtydavot ar kažkur šiaip? Į žmonės, į draugus. Ten pirma buvo toks taikinys, kokį pamatai ten lempą kokį, arba medis, koks kas pataikys. Paskui jau tapo įdomiau į praeivis kokius. Jūs tokie vandalai buvo, jūs tikrai chuliganai buvo paauglystai, ne? Taip, mes ne tai, kad chuliganai, bet mes tokie kaip kvailystės darydavom, mes nesuprasdavom, kad čia labai pasekmė. Mes nesuprasdavom pasekmė, kokius gali būti pasekmės, bet šitą tai, bet įdomiau, kai visą laiką aš tą prisiminsiu visam gyvenimui, kaip mes vos nesudeginom tvartą. Taip. Tvartą pasinelis. Čia kas per istoriją?
Čia buvo toks, žinot, jau buvo rudo, man atrodo, jo, rudo buvo ir šienas šieno. Kupita, jo. Kupitas šieno buvo prie tvarto. Nu ir mes kažkur tai nuvažiavom pas senelį ir radom diktukus. Nu čia buvo, nežinau, 6-7 gal kokį metą, nežinau. Bet atsimenu, kaip vakar buvo. Taip. Nu, ir mes ką galvojo, ką jūs galvojo, o vėjas toks rudo, šalta. Nu, mes iš to šienos gabaliuką paėmėm šieną ir kažkur tai, nu, 2 metrai atstumo padėjom ir, nu, da, nu, mums atrodydavo 2 metras, ten, nu, gal, ten gal metras, kokį metras jau. Ir viskas, ir padėjo, o, kaip dega, ir vėjas, taigi, ras, papūtė, ir visas ugnis. O ten kokių 5 metrų? Ta, nu, visai žiemai, tai... visai žiemai, kad pamaitint gyvūnėlius. Na, jeigu svarbu, visas laimingai baigėsi, ar ne? Jo, svarbu, tvartas neusidegė, ten spėjo užgesinti. Jau 96 metais pradėjote žaisti Alitaus Alitoje, ar ne? Taip. Tai esat vis tiek, kiek jums, 17 metų kažkur buvo? 17 metų? Nu jo, mes dar nebuvo į pilnus. Žaisti jau 17 pradėjau, taip. Bet nuvažiavom jau 16. 16, dar nebuvo. Gal. Ir dar šiek tiek vis tiek apie krepšinį pakalbėkime, nors jums turbūt jau atsibodo, nes visi iš to pačio kaupo. Niekada krepšinį ar ne? Ar atsimenat tą jausmą, kai jau žinot, kad žaidžiat komandoje ir kas per jausmas yra, kai jau žinot, kad tikrai jau krepšinio karjera po truputį prasidėjo? Žinokit, tada mes, kaip, mes žaisdavom savo malonumui. Mes niekada negalvojom, kad mes tapsim krepšinkais, kur galima uždirbti pinigus. Bet pradėjot uždirbti. Ir pradėjom uždirbti ir mūsų pirmas atlyginimas gal buvo kažkur tai 17,5 metų. Gal ne, anksčiau, gal 17 metų. Ir atsimenu, po kiek mes gal, po 200 dolerių, ar taip, kiek? Nu, kažkur tai jo, gal ar po 800 litų, arba jo. Po 200 dolerių. Ne, o dabar ne jokinga suma atrodo, kad tik tie gaudavot. Nu, ja, tais laikais, nu, tais laikais mes įsavę, mums... tai aš ne, dar nedasakiau. Nu, ir atsimenu, mes sėdėm su broliu ir gal, ir neatsimenu, ar brolis man sako, ar aš brolis. Aš atsimenu, tai virtuvėje sėdėm ir turim tos pinigus ant rankų. Ir taip galvojame, ar net pasakėme, kaip broli, kaip mes, nu, kokie jie du, ne, kokie, nu, net durniai pasakėme, bet kokie, nu, mes, kokie jie durniai, mes darom savo mylimą tą žaidžiam krepšinį, ką mes, o jie mums dar pinigus moka. Ai, supranti, va, čia kaip nu, už hobį dar gaunat, jums malonu ir jūs dar už tai gaunat. Paskui tik tai jau vėliau supratom čia, kad sveikatos daug atidodė ir... Ir toks tikrai darbas, kur turi būti apmokėtas. O vis tiek žaidėt toliau, žaidėt ir vis tiek jau tie pinigai pradėjo plaukti ir ar po to pradėjot kažkam taupyti, ar buvo momentas, kada į kairę į dešinę? Paskui apsidžianiom. O? Paskui apsidžianiom. Tai tada jau nebe jūs pinigus valdė, taip išeina, ar ne? Ne, tai pas mus, nežinau, pas mus tėvai buvo taip... Bendrai buvo tas biudžetas, šeimoje bendras, tai ir pas mūsų žmonom yra bendras biudžetas ir mes neskaitom, čia aš uždirbau, reiškia, čia mano. Jo. Čia, nu, kaip paprastai, jeigu turim, kiekvienas ir žmona turi priimą prie pinigų ir aš turiu prie pinigų priimą. Ir... Taip, o šiaip dėl pirkinių, tai pas mus niekada nebūdavo... Pirkti tik tai, kad pirkti. Pas mus pirmą atsiminu, pirmas noras čia įsigyti būstą. Čia buvo, nu, mes taupėm, rinkom pinigus, kad būtinai būstas turi būti. Ne mašina, nu, aišku, kada buvom paauglėti, 17, tai iš karto mašina norėjusi. Bet kokia mašina, kadangi jau vis tiek jau paauglėjau, draugai, viską. O paskui jau, kada jau su biškį uždirbom pinigų, tai tik tai būstą, viskas, taupydavom, viską, kad tai, žodžiu, tik tai būtų. Taupėt būstą. Taip. Tai buvo pagrindinė. O paskui jau nebuvo kitų tokių minčių, kažką būtinai reikia sutaupyti ir šitą nupirkti. Ir jachtą nupirkti. Jo. Ir jachtą. Nusipirkot? Būtų. Ne. Tai neįgalinga, kam. O lepinat save šiaip? Ar jau taupot, kad ne tai, kad taupot, bet tiesiog nieko savo neperkat, ar būna, kad, nu, vat, nusipelniau, nusipirksiu naują, nežinau. Tai mes kiekvieną kartą galėjom, kiekvieną dieną kažką tai nupirkti, bet, nu, mes tikrai, ne, jeigu mums reikia,
Noras ir mes einam ir nupirkam, bet nebūdavo, šiandien atsikėliau, oi, šiandien noriu tą nupirkti ir šitą labai norėjusi. O pas tą pamačiau, ha, va tas, kokia ten mašina sutiringuota, kokia gražiai ir aš noriu nupirkti. Ne, pas mūsų visą laiką pirkiniai buvo apgalvoti, apsvarstyti, aptarti visą laiką. Pas mūsų, jeigu kažką perkam, tai perkam ne tą pačią minutę, bet visą laiką kantriai laukdavom. Tarėmės, kadangi kažkaip tai mums su to labai pasisekė, pas mūsų aplamai. Kuo toliau, pas mane toks yra gyvenimo toks šūkis, kaip kantriausiam geriausia. Vat, iškentėt, pakentėt, neskubėt. Bet taip ir yra gyvenime, supranti, tai vat, pažiūrėk, jeigu tu, pavyzdžiui, kantrus, nu, vat, gyvenimas pats gali tos visus įstatyti problemus, jo, įstatyti vietas, žinai, nu, taip ir yra, tai tu lauki ir tau paskui vis tiek, jeigu tu, pavyzdžiui, nori to, nu, tau savaime ateistas. Taip, nu, ir geriausias, dažniausiai būna geriausias variantas. Taip. Uh-huh. O pavydus esat? Ne, visai. Niekam kitam nieko niekada nepavydėjot? Niekam. Ne, o vienas kitam, gal net ir slapčia. Čia per jausmas. Ne, pas mus, kaip yra gal konkurencija tarpusavį, gal. Nu, tai va, tai čia, nu, konkurencija. Gal jo, gal, nu, tokie, kad, bet jinai ne tai, kad būt geresnį už brolį, bet jinai, pavyzdžiui, brolis pavargęs, bet aš žiūriu, va, jisai toks su gera nuotaika, niekada ten, nu, nebus toks, nu, nusiminės, arba aš pavargęs verks ten vaikščias, arba ten, eina dirbti, eina su šypsina, vis tiek, nu, tu nors ir pavargės, einyta. Ir tokias, o tai ir fainas labai dalykas, aha, pažiūri, aha, va, ir iškart aplinkiniam labai komfortiškai, kada tu, nu, nepyktas, nepavargės atrodo, o vis tiek. Ir va, tokie dalykai ir mūsų stimuliuoja gyvenime, arba iš kokio žmogaus pažiūri, kaip jisai turi, kokius turi savo geros savybės. Pasisėmi iš tokius, va, tokius dalykus, nu, ir taip, va, ir mūsų tumė, o to pavydas tai niekada nebūdavo, ir kaip tik už brolį džiaugimės. Ar kada nors skaičiavot, kiek per mėnesį esat daugiausiai uždirbę, ar per metus? Ar neskaičiuojate? Nereikia, čia viskas aišku, yra tam tikri, čia kaip fiksuotai atlyginimai. Bet aš nekalbu vien apie krepšinį, vis tiek turi savo verslą dabar. Verslą. Ar žinia verslas? Verslą tik tai išlaidos buvo iš verslą. Nepelningas? Tokie iš mūsų tokie verslininkai, kad... O kaip sekasi? Blogai sekasi, kame bėda? Ne tai, kad blogai, mes tą prasme vieną kartą pabandėm ir patirtį. Patirtį turėjom, kad nu, mums... Nu, gerai, kad ne minusį ten išlikom. Taip. Ne, savų, nu, aš čia grubėjau, sakau, kad... Tokie, nu, verslas yra toks, nu, irgi sunkus darbas, kur tikrai reikia ir gal naglumo, mokėt pasakyti ne, ir tokius ir atsidavimo, čia kaip tai darbas. Nemėguot naktim, nu, taip, ir, čia, ir toks... Mes kaip anksčiau galvodavom, kaip dar jauni buvom, kad... Tu kažkur tai investuoji tos pinigus ir tu gali toliau savo krepšinį žaisti. Ne, nu tai be abejo, tu tam tikrose dalykuose gali ten investuoti į nekilnojamą turtą arba ten kažkur tai, kur tokios, kur dalykai nereikalauja tau darbo. Bet jeigu tu nori rimtą vystyti verslą ar kažkaip, tai nu, tu privalai tam dalyvauti. Tu privalai irgi suprasti ir dalyvauti. Norą turi, bet tu negali taip pasikliauti visais, davė pinigus ir pasikliauti visai, kad už tave viską padarysi, tu tik tai skaičiuosi kapustos. Nu, taip ne, pasakų nebūna. Aha, o jūs kada nors galvojate, jeigu dabar viską prarandat, ką turit, neturit nei sutaupytų uždirbtų pinigų, nei karjeros, krepšinio žaisti nebegalit, visi namai, visi būstai, viskas parduota, šeimos be abejo yra, ir taip stigi liekat be nieko, ką veiktumėt gyvenime? Ką dirbtumėm? Nu, paprastą darbą. Bet nu, kokį darbą? Boltavą, į Boltoną eitumė toksot, arba eitumė nu, į statybą, mes gana labai gerai suprantam. Gana aukštį. Nu, tai gana aukštį į antrą aukštį paduoti ten kiberą kokį cemento. Ne, bet iš tikrųjų, nu, pas mus mes tokie, mes praleidom labai daug vasaros su tėvu.
kur mūsų mokindavo ir mes mokam ir su plaktuku, nu, naudotis ir, nagingi, ir suprantam, taip, mes suprantam, galim juodą darbą padaryti, nu, kur tas, kaip, nežinau, lietuviškai, kur padėjai, nu, vat, tem, kur jau yra kvalifikuoti ten staliai ir mes galim ten padėti, kažką palakyti, nu, tikrai, tikrai, ne, jeigu tai... reikėtų, nu, dirbti, mes eitume taip, paprastą nes... darbą, mes tikrai negėdinamės ir nebijom to sunkaus darbo, aišku, būtų čia persikvalifikuoti tokį darbą, aišku, čia būtų stresas, gal pirmas laikas, bet iš tikrųjų galėtumėme, aš galvoju, kad mes galėtume adaptuotis ir sėkmingai. Nu, tikiuosi, broliai, aš tai nepamatysiu statybose, no. Tikiuosi vis tiek pagal specialybę dirbsiu. Gal va treneriaisgi galėtume, nu, tai nežinau, nu, kažkur tai vaikus treniruot arba ir... kažką, nu, mes kaip tik turim licenciją treniruoti. Kaip dėdukas mūsų sakydavo, rankos, kojos, galva, pečių, neprapulsi. Tik tai noro reikia ir... Taip. Da. Kiekviena, tai tugi kiekviena žmogus kalvi savo gyvenimą. Jeigu tu norėsi paprasčiausiai sėdėti, nieko nedaryti, tik tai verk, tai tu taip ir praleisi gyvenimą. Tikėtis, ir galvot, va tam pasisekėt, kur nu, loterijos bilietą nupirko. Aš čipsus valgo, alų geria ant sofos, guli telikai ir komentuoju, tam sekasi, aš geresnis už jį krepšinį, o jisai, bet ne, čia sėkmė atrodo. Kodėl jam Dievas padeda, o man nepadeda Dievas? Tai Dievas ir padėjo tau, sukūrė rankos, sukūrė kojas pirmin, eik dirb ir tau sėkmė ateis savaime. Tai galvoju, kad jūs visko pasiekėt savo sunkių darbų, o sėkmė jūsų nelydėjo? Ne, aš galvoju, brolis talentų pasiekė, o aš sunkų darbų. Tai. Ir manau, ne, kad tikrųjų... mūsų senelė labai daug meldėsi už mūsų štai ir mes... Ja. Ne, šiaip aš visą laiką sakau, kad mes laimingi žmonės. Mes taip. Tikrai sėkmingi, laimingi ir buvo atveju gyvenime, kad nu, mes galėjom kitų kelių nueit. Ne šitų, bet kažkuriu tai būdu, kad gal todėl, kad mes dviesi, vienas kitam padėdavom ir vienas kitam atidavom. Kai veidrodį. Taip, kai veidrodį. Kur tu darai, pavyzdžiui. Kur tu gal nelabai gerai darai, kad gal šitą nedarom vis tiek. Kada dviesi ir vienas už kitą pergyveni, tai vis tiek tu ir ne tik tai pastebi jo klaidos, bet tu supranti, kad jo klaidos čia ir tavo klaidos. Ir už tai gal lengviau buvo adaptuotis tam gyvenime. Ar niekada nemąstėte eiti į politiką? Oi, nu kaip? Mąstyti nemąstėm, bet... Padėt norėjom. Ne. Buvo toks įvykis dar prieš 10 metų, kad mes norėjom padėti vienam žmogui ten... Nežinau, kokiu būdu mes galėjom padėti. Nu, gal pritraukti kokių žmonių. Nu, taip, nežinau, bet šiaip buvom sąrašuose vienos partijos, bet šiaip mes tikrai nematom, negalvojom apie tai ir save šitoj srity tikrai ne... Ir kaip mes jau paskutinį metu jau subrendom, tai vis tiek suprantam, kad nu, politika ir turi užsiminėti politikai. Nu, kad jo... Irgi kaip darbas. Jo, kaip darbas, tai profesionalai, kurie išmano šitoj srity. Nu, aišku, gal ir taip, kaip prieš 10 metų, gal, oi, į politiką, gal ir norėtųsi kažką, bet tu nesuvoki, kad, nu, čia ne tavo, čia, nu, ne tavo. Kiekvienas turi užsiminėti, nu, jeigu mes krepšinį gerai išmano, mes turim ir likti tame krepšinį. Nu, mes savo specialybę, savo... Taip, žmogus turi būti savo srityje. Taip. Vienas negali visko užsiminėti, visko žinot. Geriau vieną dalyką žinot gerai, negu 10 ir po minimaliai ir ne vienos gerai. O po krepšinio karjeros dar mąstote kažką šiaip? Kažką kito veikti, galbūt treneriauti, kaip kad kalbėjot. Ar jau esat užsidirbę tiek, kad galvojat, nu jau mes ramiai iki pat mirties galim išgyventi. Nieko čia nereikia dabar, bambas susiskelti. Mūsų gyvenimas jau sutvarkytas, sudėliotas. Ne, čia buvo 20 mečių, 25 metų toks požiūris. O, uždirbsi, jau kada prasidėjo kontraktai didelį. Nu va, uždirbsim, paskui jau galėsim nieko neveikti ir savo
sėdėti namuose ir... Ne, ir tu čia... taip pat galvoji? Jo, nu, būdavo minčių, dar va, pažaisiu porą metų, kada buvo didžiausiai mūsų atlyginimai, mūsų buvo pikas to ir, nu, galvojau, dar porą metų padirbsiu, va, jau turėsiu tiek ir tiek pinigų ir ai, viskas ir galima jau atiplaudot, bet tas laikas at, ir neatėjo, praėjo 5 metai, 10 praėjo, 15 ir tas ir visą laiką nori dirbti, nu, atsikili iš rytų ir nori... Ir aš manau, kad su vandžiu dar labiau tu nori dirbti, taip, dar aš, daugiau aš, dirbti. Dabar, aš 41 metų važiuoju treniruotis, aš, nu, kaip iš šventį važiuoju. Pas mane net 20 metys buvau, turėjau daugiau sveikatos, turėjau, nu, gal energijos daugiau, bet net nebuvo tokio noro kaip dabar, pavyzdžiui. Ir visą laiką, kad norisi namuose, negaliu sėdėti, norisi kažkur tai važiuoti, kažkur tai gal reikaliukas sutvarkyti, kažkur tai, nu, padėti žmonai, kažkur tai vaikams padėti, ateini namo, ten kažkur tai net pamokas net padarai, ten padėdi, nu, tikrai, jos. Dar yra tos energijos. Aš manau, kad tu jau, broli, sensti, kadangi žinai, kad jo. Laikas tavo greitai baigsis. Gali būti. Ar bijot senatvės? Ne, nebijau. Nebijot pasentinį kiek? Ne. O su vidurio amžiaus krize nesusidūrėt? Nežinau, gal dar ne, bet girdėjau, kad vyrams ne, tai gal, 40, bet mes su lėsiniu brindimu, tai mums gal ateis 5, kokių 50. Vis tik, kad esate ir dviniai, vienas esat panašus į mamą, kitas į tėtį, kaip kad sakėt, ar turit skirtumų be šito fakto? Tai be abejo, ir vizualiai, ir charakteriais skirtingi. O kokios geriausios tavo charakterio savybės? Mano? Dvi pasakyk. Aš laidos neužteks, kiek žinau. Dvi, dėl to yra. Dvi, aš nežinau, nu, kažkaip tai taip gal nemandagu ir taip, kad savo pliusus ir aš nejaučiu, kad kažkoks tai pas mane būtų tokie išskirtinės dvi savybės, kad aš labai didžiuočiu visi. Ne, nu, bet vis tiek tai... gali būti patenkintas jums, kad, nu, vat sakai, nu, va, patenkintas, aš manau, kad patenkintas, kad aš esu atsakingas. Ne, gal ne visai, ne pertikliai, ne hiper atsakingas ten, kad panikuočiau dėl visko, bet aš žinau, kad aš atsakingas už savo šeimą, už tėvus, už brolį, man tai gana pirmam laikui. Ir aš manau, kad sąžingumas, kur mano vidinė dvasia neleidžia pavežti žmonės. O tavo? Nu, aš irgi, vat, kaip brolis, aš nežinau, nu, aš taip save... Tavo aš galiu pasakyti. Ne, jo, tai su lengviausia būtų iš aplinkinių, jo, kad taip, jie pasakytų, bet vat, kaip aš galvoju... Nesat girdėję? Vat, kad aš turiu vertybių gyvenimą, kad, nu, kad aš ir taisyklingių vertybių. Ir kad, nu, aš pergyvenu, jeigu aš kažkur tai nespėju ar kažkur tai pavesti žmogų, nu, man, aš labai sąžinė griaužiai ir tas jausmas man duoda nepavesti žmogų arba laiku viską padaryti. Bet aš, broliai, retkarčiais dabar pagalvoju, gal šiais laikais jau, žinai, čia ne pliusai gal, kaip tik dabar reikia būti gudrisniam kažkur tai... Nu, gudresniam prieš kitus, bet prieš save turi būti vis tiek. Taip, prieš save sąžinės. Jo, tai tokie va. Nu, ir aišku, labai patinka vat, mūsų su broliu, kad mes pykti niekada. Nu, nelaikom niekada, bet mūsų gali būdavo tokiu atveju, kur, nu, mūsų tikrai ir paveda žmogus ir viskas. Ir, nu, aplinkui mane, aplinkiniai sako, ką tu su juo dar bendrauji, arba, nu, sakau, bendrauji, nu, tai... Ką aš sakau, nu, aš su juo daugiau reikalų neturėsiu, bet, nu, jisai kaip žmogus, nu, jisai normalus žmogus, tik tai gal jam nepasisekė ten, gal jam neišėjo ten tą... Suklydo, jo, gal žmogus suklydo, duosim antrą šansą, nu, taip... Jo, šiaip dar vienas va, broliu, kad gyvenime eina su dainile, per gyvenimą vis tiek su humoru, su tam tikrus dalykuose, kur reikia rimtas, o... kur reikia, gali... Pozityvumas pas jūs visą laiką. Nu, nu, pas mus, ne vieno, nežinau, ar pas mus giminiai yra negatyvių žmonių, pas mus visi buvo. Gal senelis biški toks būdavo, ne? Nu, ne, taip, bet jisai nuovargio jau, atsiminė, ateidavo jau, vos kojas velkdavo ir atsisėdo, tai mes kiek matydavom, atsisėdavo prie
pečio ir viskas, ir užbėgdavo, ir ryte ketvirtą jau atsikeldavo į to... Su gaidžiais. Atsikeldavo ir eidavo jau maitinti gyvūnus. Nu, tai. Dar pakalbėkime apie gerbėjus. Vis tiek esat krepšininkai, jau merginų dėmesio tikrai buvo apsto. Nu, buvo, neslėpsim, bet tokio, kad būtų drašinėtų ten, arba ten skambinėtų, arba ten kažkokio... Tokio įkyraus persikėjimo niekada nėra. Nu, aišku, būdavo vienas atvejis labai įkyrus, bet ten aš galvoju, gal ir biškį mergina nebuvo... Stabilios psichikos. Jo, gal jinai buvo, bet tokio... Taip įkyrė, net pinigus siūlydavo, kad draugaučiau su ją, kad... Tai gal pažiūrėjote, kad tu vargšelės... Permigačiau, bet aš, nu... Ne, tu ne labai gražiai, tu ne Alfonsas. Aš ne Alfonsas, labai gražiai nusimūlinau. Jo, atfutbolinau gražiai. Bet šiaip jo, dėmesio gal ir buvo, bet mes buvom kuklus, mes buvom tokie dravus ir... ir ką svarbiausia, mes niekada nebuvom linkę išnaudoti žmogų. Taip, bet nekeitėt merginų kaip kojinių, kad ačiū su viena, pabūsiu su kita, vis tiek merginų va, pilnas kilimas, nors taip ir rinkis su kažkėliu. Niekada, ne, viskas sąžininkai gražiai žiūrėjot. O tas gerbėjų dėmesys galbūt piktybinis, kurie jūsų nemėgsta, vis tiek yra žmonių, kurie nemėgsta. Normalu. O, tai dar daugiau turbūt. O nekalbant apie, jo, nekalbant apie žinutes, ar ten kažkokius laiškus, skambučius, ar gatvėje buvo sutikę žmogų, kuris jums tiesiai sako, ateik, aš tau duosiu snukį už tai, kad niekada, tu esi tas tiesiai. Man niekada. Ir gyvenimą. Man vienintelį kartą, kada aš į Žalgirį perėjau ir Žalgirį žaidės ir pasirašiau su Rytu. Ir pasirašiau su Rytu ir mes atvažiavom į Kauną žaisti su Žalgiriu. Ir vienas taip sirgalis nusileidžia į apačią ir taip žiūri į mane, va, taip stovi, žiūri. Ir taip, nu aš nu, zdarovą, Žalgirio fanai, o aš jau ryte buvau ir jis taip stoja. Nu, tu pasipiktinęs. Nu, jo, pasipiktinęs, kad aš iš Žalgirio ryte, jo, tai va, tokios, bet daugiau iš krepšinių gal pusės tokios, gal, nu, galėtų kažką ten, tos iš sirgalių pusių, ten jų, tie visokie derbytos, bet šiaip taip, kad kurie mūsų ypač pažįsta arba pabendravė su mumis, nu, jie tokius, jo, arba taip, dėl jaunystė tik taip prisikabiaut ar kažką, tik čia aš tau duosiu ilgas ten kažką, nu, tokių vat buvo, jo, kad ta paaugliai buvom, bet o šiaip dabar... O esat susimušę ne tarpusavį, nes tarpusavį tikrai, kol buvot paaugliai, tikrai žinau, kad mušėtės elementaru, bet su svetimai žmonėm esat. Bet būdavot kaip komanda, visą laiką dviese vis tiek, ar po vieną eidavot? Niekada mes po vieną, niekada. Pas mus net būdavo, jeigu mes tarpusavį susipykstam ir kažkas bando įlysti ir kažką užsto, tai mes tada jam jau nepasiseksim. Tada jau abu šoka, kaip šakalai. Tai klausykit, net ir pykdavot, bet vis tiek tokia komanda jau neišskiriama, ar ne? Taip. O ar buvo metas, kada buvot labai ilgai įsiskyrę? Galbūt vienas buvo Rusijoje, kitas ten, kol žaidėt, ar ne? Būdavo, koks laiko tarpas buvo ilgiausias, kada nesimatėt? 9 mėnesiai turbūt. Jo, nu, 7-8 mėnesiai tada, kaip aš Rusijoje žaidžiau pas trumpesnį tai sezoną, tu atvažiuodavai pas mane. Taip. O sunku buvo? Pirmi metai buvo tokio, jo, sunkiau, bet paskui mes kaip šeimos atsirado žmonos, tai jau tokie buvo ir... Buvo veiklos, jo, buvo kitų reikalų, aišku, pasiskambindavom dažnai, bet šiaip jau nebuvo tokios, kaip anksčiau pirmi metai, o blema, namo reikia į Lietuvą grįžti ir draugai, ir brolis, ir viską ten. Tik tai lauki tą dienelį, kada gali atskristi į Lietuvą, o paskui jau šeimos, viską, vis tiek planuoji ir anksčiau planuodavo, jeigu atostogos. Jau tėvus į komplektą įrašai, brolis su šeima, mes su šeimom, tai vis tiek toks suplanuotos atostogos. O ko toliau, tai jau vis tiek šeimos auga, šeimos daugiau reikalų, reikia ir su vaikais, kol mažiukai buvo, tai vis tiek lengviau. Dabar jau tai tas, tai anas, tai jau, tai bet dabar mes daugiau turim darbo kartu. Vis tiek karjerą pradėjot, būdami tikrai jauni? Dar net pilnametysės neturėjot, tai ar sirgo tą vadinamą žvaigždžių ligą, ar buvo momentas, kada bent trumpai buvot pagalvojo, kad
Škrepšininkai, žiūrėkite mane. Retkričiais mūsų mama visą laiką bardavo. Mes atvažiuodavom ten kažką taip, ypač jeigu pasakai kažką, tai ten, ta prasme, save pagyri, nu, tai mes visą laiką, jeigu girdi, nu, su humoru. Ja, mes kaip nu, ten, joko formoj. Tai. Nu, mes tik tai žinojom, kad mes, todėl, kad labai daug žmonių nesupranta, kada mes juokaujam, o kada mes rimtai kalbam. Tai ir mes kartais pajuokaudavom, kad va, mes kokie, nu, čempionai. Čia atsimini, kaip atvažiuoja, mes būsim čempionais. Taip. Kokie jūs čempionais bus, jūs šampinjonai būsite. Jo, o tėvas mūsų, jo, tėvas mūsų visą laiką, kada mes tik tai pradėjom laiptais lipt, ir jisai gal matė jau, kad pas mus, nu, gal toks jau, nu, kad mes ir nors ir juokaujam, gal, nu, atsirado ir draugai, ir mes ten jau, žinai, mašiną nupirkom. Ir jisai atsimnumų pakvietė mus, ir jisai pasakė tokius žodžius, kur, nu, visam gyvenimui toks patarimas, kad, sako, vaikai, jūs žinot, kokia lyga vat, sportinkos baisiausia? Mes, sakom, nežinom. Traumos. Ja, traumos, gal, nugarą, stubras, sako, ne, žvaigždžių lyga. Žvaigždžių lyga ir, nu, kada jau žmogus galvoja apie save gerai ir kada jisai galvoja, kad jisai protingas ir jau geriausias iš geriausių, tai jisai nustoja tobulėti ir jam šakis. Tai tėtis užkirto šitam keliu, ne? Jo, aišku, iš pradžių mes taip, nu, nesupratom tos žodžius, bet paskui laikų eigoj, tai tas viskas teko prisiminti ir, nu, padaryti išvadą. Šiaip gal kažkoks tai buvo toks minimalus, bet labai nepiktybinis ir lengvas toks euforija lengva. Mhm. O ar kada nors pasinaudojat savo populiarumo? Kad kažkur lengvatą gautumėt? Tai ne, naudojamės, bet labai dažnai mums patys žmonės. Šiaip, ar patys žmonės. Jo, arba pavaišina. Aš net gėdinusiu tą dalyką. Aš vat, nu, aš būna dabar jau pripratovo, daleiskim, anksčiau net būdavo tokie momentai, va tu ateini ir daleiskim, ką nors apsipirkti, jo, ir nuolai, aš gėdinausi paprašyti nuolaidos. Nu, tikrai, aš galvoju, nu, visi žmonės turi darbus, uždirbti gali ir ateina ten krepšinkas ir prašo nuolaidos, ten kaip virkšlena ir nuolaidos tos ten. Tai man tikrai būdavo gėda, bet aš pažiūrėjau, kaip brolis elgysi, kaip ta, ir supratau, kad jeigu visi gali tai pasinaudoti, tai žinai, ir aš kaip paprastas žmogus, aš ne žvaigždės žmogus, ir aš galiu to naudotis. Ne, tai jo, būdavo tokių net paprastų dalykų, kur tu ateini kažkokį tai į eilę, ar į kasą, arba į parduotuvę, arba kažkur tai ten kokius, ir ta, oi, Lavrinovičius, prašom, eikit jūs be eilės, aš sakau, ne, nu, man sąžinė neleistų be eilės, pavyzdžiui, nueiti ir kažką, nu, o žmonės stovės, nu, aš toks pat žmogus ir man, nu, aišku, jeigu ten, pavyzdžiui, ten būtų kažkur tai, vat, porą kartų ten į lėktuvą skubėjo, ir, nu, ir žiūriu ten 100 žmonių, tai aš, nu, bėgu, bet aš ne iš to, kad aš krepšinkas ar ten žymus, bet aš iš to, kad aš nuvėluoju, ir jeigu aš nebūčiau žymus, aš taip pat būčiau pasielgęs ten, atbėgo, atsiprašau, aš sakau, ar galit, nu, mane praleisti, aš vėluoju į lėktuvą. O taip, jeigu paprastoj dienotvarkė, tai niekada nepasinaudoju. Man, vat, kar, va, dabar trakuosi, kad mus bus užpūsti keliai ir negalėjom pravažiuoti. Ir man vienas pažįstamas sako, tai tu ką, paskambinktų į tą savivaldybę, pasinaudoktų savo tą, nu, kad tave pažįsta, pagazdinktų į ten žurnalistai, tai kad viešumą pasakau, aš, nu, sakau, neskambinsiu, ne, nu, mes ten su broliu pasamdėm tą traktorį ir ten sumokėjom ir nuvalėm tos kelius, bet ta prasme, kad, nu, tokius dalykus, aš nežinau, man kažkaip tai, nu, nepatogu, nekomfortiškai aš jaučiuosiu tokiuose dalykuose, aš nežinau. Būtų net lengviau, paprasčiau, aš manau, jeigu tu būtum nežinomas. Taip. Tai būtų dar gal paprasčiau, tai paimt, paskambint, kažką pasakyt. O taip, kaip žinai, dar kažkaip tai nežinau. Aš sakau, aš toks tą tokį nesureikšminam. Mes tą žinomumą kažkok tai, nu, aš nežinau, aš
gyvenu kaip paprastas žmogus ir aš žinau, nu, gal mums... O mokesčius moki? Moku mokesčius, viskas, kad pas mane viską gyvenime sutvarkytas. Bet šiaip aš manau, kad visi žmonės vienodi tik tai, kad vienam gal biškį... Aukštesnis kitas... Jo, mažesnis, su mažesniu, su didesniu ir taip toliau. Čia tik tai vienam gal už vieną daugiau senelį melsdavosi, už kitą mažiau ir viską. Apie ką dabar svajojat gyvenime? Oi, apie, nežinau, svajonę, mano, nu, manau, ką dabar man šovė į galvą tik tai pirma, tai užauginti vaikus, padorus, kad jie rastų, realizuotų save gyvenime, kad jie būtų laimingi. O nestumsit į tą pačią linkmę? Ne tik tai, kad sėkmingi, bet ir laimingi. Stumne, aš ne. Mes iki 16 metų jie turi privalo lankyti būrelius. Nesvarbu ten kokius, bet nu, jie pasirinko krepšinį, patys pasirinko, kur mes nu, nestumėm ir nelėpėm jiems. O paskui jie pasirinks. Ką jie, nu, ką jie norės, tai. Ne visi nuo tokio krepšinio būna laimingi. Arba ten, nu, ir man svarbiausia, kad jie būtų padorų žmonės, išauklėti, tokio vertybės turėtų gyvenime ir kad būtų laimingi ir visame kame. Jo. Bet visi, kad būt turit ne po vieną lelių, tai ar yra kažkurie vaikai, kurie vat linksta tikrai ne į krepšinio, galbūt į menus kažkokius, ar matosi tas? Taip, pas mane išlenda, jo, pas mus labai vat... Visi daug, skirtingi. Visi skirtingi, vieni geriau prie meno, kiti prie humoro. Kiti prie humoro, vieni kaip tik rimti mokslosi labai gabus, nu čia jau ne mūsų genai. Triki prie TikToko. Jo, visokių yra ir visokių reikia. O vaikai gerai sutaria, ne tik pačioj šeimoje, bet turimeni, kad ir tarpusavį. Gerai, aišku, norisi, kad daugiau bendrautų tarpusavį, o pusbraliai. Taip. Šiaip broliai su broliais tai gerai, bet pusbraliai labai norėtųsi, kaip mes saugom irgi taip su visa giminė labai artimai bendravom ir pas mus turbūt geriausi draugai ir buvo pusbraliai, broliai ir norėtųsi, kad jie, bet gal kada dabar vaikam yra daug užsiėmimo visokių. Skirtingų. Anksčiaugi nebūdavo. Nu, vasarą jie daugiau. Vasarą daugiau. Nu, eina krepšinė, eina prie ežero, tai į pirtelį kokį, tai daug dabar, bendrauja. Dabar, nu, ką, iš ryto į tos ir pamokos, paskui į treniruotės, paskui vėl pamokos. Labai veiklus žmonės, neturi laiko net pabendrauti. Gerai, ir perikim prie linksmosios dalies. Nio. Dabar visą laiką jūs esat abu neišskiriami, visi taip rodotis, kad kaip broliai, kaip mylit vienas kitą. Pažiūrėsim, ar jūs vienas kitą pažįstat? Ne. Daugiau. Užpildat klausimus. Ne. Na, aš atsidarysiu taip, kad būtų patogu. Ir pasižiūrėsim. Gerai, tai pradžiai praeikim prie klausimo, kokio buities darbo brolis labiausiai nemėgsta. Tai Darjušas apie tave parašė vieną dalyką, pasakyk tiesą. Kokio būties darbo labiausiai nemėgsti? Nemėgstu gamint, valgyt į maistą. Tiek ir užtenka. Ir plaut rindus. Tiek ir užtenka. Nemėgsta gaminti. O kaip galvoji, ką apie tave brolis parašė? Tai turbūt panašiai kažką tai. Nu maždaug, tai tu pasakykis, jau galbūt ne. Gamint turbūt. Gamint arba kažką tai tvarkytis namus. Ne, nemėgsti gaminti ir plauti indų. Kitas klausimas buvo, koks yra mėgstamiausias brolio gėrimas? Koks mėgstamiausias? Tavo? Mano? Mes manim. Vanduo. O tavo? O mano šio laikų brolis net gal ir nežino. Net to. Pas mane dabar arbata. Su medum ir su citrinu. Bet dabar brolis nežino, kadangi aš trakoj sėdžiu ir dabar geriu šitą gėrimą mano paskiniausiai. Nu, matai, dar šis spėjo, kad tai yra natūraliai išspaustos sultys, o kšisto paspėjo, kad tai yra viskas, kas dega. Na, čia iš humoro. Gerai. Nespėjau. Tada nekalbot apie jūsų krepšinio karjerą, kokiais talentais dar didžiuojatės? Neradau, nežinau.
neturiu talentų, nežinau, gal kokį, nu, aš talentų nežinau. Dainuot nemoku, piešt nemoku, šokt nemoku. Nu, kažką gi vis tiek moki. Nu, nežinau, gal kažką auklėtų, nežinau, gal. Nu, kaip galvoji, ką brolis parašė? Ir tu galvoji, tai ką parašė? Tai nerodau. Vaikus. O tu kaip galvoji? Koks tavo talentas yra be krepšinio? Aš net nežinau, gal... Gal nežinau, gal... Net neįsivaizduoju talento, nu... Sunku pasakyti. Nu, ką brolis galėjo pasakyti apie tai, kaip tu galvoji? Taigi puikiai vienas kitą turit pažinoti. Nervin brolį gal. Taip va, tai Darius sakė, kad tu turi talentą, kad viską moki po biški, o tu gydyti žmonės moki. Ai, čia gydyti gerai. Kas čia, gydyti kurią prasme? Vaistus gydyti ir psichologiškai? Jo, paaiškinti viską gražiai. Čia jo, išsiaiškinti viską. Čia terminas toks gydyti žmonės, čia, nu, kaip... Atsisėda ir aiškina gyvenimą, kaip gyventi. Nu, jauna kokį. Gerai, tada sekantis klausimas, kokio savo charakterio savybės jis labiausiai nemėgsta? Tai vat kokios tu nemėgsti? Ir kaip galvoju, brolis ką pasakė apie tai? Nemėgstu, gal biškį koks toks karščiuoju karštai, nu, pasikarščiuoju kartais per kur nereikia. O tu, kaip manai? Mano? Ką brolis galėjo parašyti? Nu, ir šiaip galbūt tiesą pasakyk apie save. Gal retkarčiais, gal kaip ir apie brolį gal parašiau, tai manau, kad ir man to trūktų. Tai dar šis spėjo, kad tai būtų koncentracijos toka. O Kšistofas pabrėžė, kad pas tave tokių nėra. Nėra blogų savybių. Ne, bet iš tikrųjų aš kai iš savęs ir gal pas mane net ir daugiau tos koncentracijos tokios trūkumas, aš nežinau. Nu, panašiai bet, gal turbūt, ar ne tada jau, kad taip. Ir kokios mirties jis labiausiai bijo? Brolis? Ar aš? Ne, dabar jau apie save jūs sakykit, nes jūs atsakėt man iš tos klausimus. Jau, nu, kažkokio būdas, paskesti, sudegti ar kažkoks tai būna. Nu, gal aš jūs nebijai. Gal su lėktuvu gal kristų, jeigu smerts čiris tukitukė. Jo, katastrofa. Mirtis per tukitukė. Jo, arba, nu, kažkoks tai, vat... Nu, su lėktuvu, bet, supratau, su lėktuvu baisiausia. Jo, su lėktuvu. O pas tave? Turi baimę tokią? Žinokit, jeigu žinočiau, kad turbūt... Jisai be baimės. Ne, ne, man mirtis būtų, jeigu žinočiau, kad reikia mirt. Gal būtų, bet jeigu toks taigi greit, ar greit kažką tai atsitiktų, tai aš manau, kad aš nebijau mirt. Nu, tai aš taip, vat, teisingai parašiau. Kadangi, ta tokia mirtis, nu, kad aš negalvoju kiekvieną dieną, kaip aš norėčiau nemirt, kaip čia būtų, kad tik tai ne taip atsitiktų mirt. Nėra tokia, reiškia, nu... Gerai, tada skaitau atsakymą. Darišas atsakė apie Kšistovą, kad jis nebijo, iš vis nebijo. O Kšistovas apie Darišą pasakė, kad sudegti ant laužo. Ne, čia jo, čia jau kaip ragana. Nu tai va, kaip čia gal kaip sudegint. Su potekste. Nu, iš tikrųjų, teisingai, jeigu ant laužo sudegintų, tai reiškia kažką taip pasidirbė. Kurios kūno dalies labiausiai pas save nemėgstat? Yra tokia kūno dalis? Vat nemėgsta, vat negraži, mano vat gal va šita ausis negraži, arba šitas nakas man nepatinka. Tai aš nežinau, aš savikritiškas ir man iš mano kūno nieko nepatinka. Nu vienas. Net tavo gražios akis. Nu gal nosis taip daugiau, jeigu va taip kaip vizualiai nepatinka? Visi žiūri, nu. O kas jūs blogai su nosiu? Ne, nu tai... Kaip, kaip atrivalas, atidarytuvas, atidarytuvas. Pas mane, nu, nežinau, nu, tai ir kojos tas kreivos, ir tai daug yra, ir nežinau, nu.
Gerai, tada skaitau nuomonės jūsų vieno apie kito. Tai Darišas sakė, kad tai yra pas brolį kreivos rankos. O Kšistofas, dabar galvoju, nerodo. Vėl galvoju, kad šiaip... Kreivas pėdos. Ne, pėdos, kad tiesiog pėdos nepakartė. Ai, pėdos, jo. Kaip pas ta, Kaip tas vilkolokis, kažkas. Gerai, kokie nusivylimai iš praeities jūs persekėjo? Tai ten galbūt kažkokia nesėkmė ar kažkas panašaus? Aš pamiršau. Nu, vat gerai, kad pamiršot. Vat kokia nesėkmė? Nesėkmė galbūt, nusivylimas, nežinau, gal kažkokio daikto nenusipirkai, gailiesi progą praleidęs. Nežinau. Taip, o... Nu, tada dar išnarim, kad tai mano, tai ką, aš šiaip, jeigu globaliai paimtai, aš nejaučiu, kad nesėkmė ar kažką tai praleidau. Vienintelė gal tokia, kur tėvai sakydavo mokintis ir daugiau koncentracijų mokslam. Tai va šitas dalykas gal... Nu, dabar priminė, bet mes jau baigėm, žinai... Tos taip. Mokslus, tai aš todėl ir neatkreipiu į tą dėmesį, bet šiaip, nu, aš nežinau, nėra tokių, nu, aš nėra, aš, va, jeigu sukti laiką atgal, nu, aš nežinau, nu, kur aš ką galėčiau pakeisti, nu. Nėra tokių dalykų, ar ne? Taip. Tai gerai, tada skaitau atsakymus. Tai dar iš atsakymas apie tave yra, kad netapo protingesnis už mane. O šis tavo atsakymas yra, kad nerado lobio. Ai, dar vis nėra tas lobis. Gerai, dėl ko labiausiai gėda jums yra gyvenime? Gėdėjote dėl kažko? Nežinau, gal dėl brolio. Abu vienas dėl kito gėdėjotės, o tokį neišskiriame esą, tai kaip čia suprastu? Ne, kadangi ta gėda netokia, kad gėda, bet retkarčiais, kada broliai, kad nori, kad būtų idealus ir padarytų viską idealiai. Tai dėl, bet čia su tokia, su sarkazmu labiau gal, bet... O gėda taip, jo, dėl brolio, tai aš tą turėjau minį, kad kartais jisai, kai pradeda lietuviškai kalbėti, tai nu, daug klaidų padaro. Tai biškai man gerai. Tai gerai, kad ne angliškai, žinai. Tai žinokit, abu šitoj vietoj aštuntas klausimas ir pagaliau sutapo atsakymai. Da. Tiek čia, tiek čia. Tai jau pirma su virtuvė, su gaminimu irgi buvo. Nu, su gaminimu, bet dar buvo plauti indų. Tai šiek tiek ne. Dėl ko labiausiai šiaip gyvenime buvo susipykę? Nu, tai dėl labai tokius atsimenu dėl knygos ir dėl šokoladuko labai taip žiauriai, kad čia paauglystė ir vaikystė. O dabar? O tai kokia nuoskauda brolis laiko? Aspirkti jam tą šokoladuką. Ar kurį suvalgyt, atsimenat? Ta taip skirtingai, skirtingai būtų. Kas pjauna, tas didesnį savo gabaliuką pjaudavo. Čia kas turėjo brolis, asirų, visi žino, ką tai reiškia, aš irgi žinau. O šiaip, susipykinu, nežinau, krepšinių aikštelėje gal mes taip susipykdavom dažniausiai. Ja. Tai va, tai atsakymas dar išo yra, kad nepasidalinot kamulio, o šis tavo kaip ir paminėjo, tai kad dėl knygos ir šokoladuko. Nu tai, nu, čia tas pas. Nusipirkit čia ant po atskirą šokoladuką suvalgyti. Dabar anksčiau šokoladukai buvo vaikystėje, dabar kamulys pagrindinis. Ir kaip manot, kokia dovana brolis yra nepatenkintas, kurią esat padovanoja kažkada galbūt? Tai kad jisai man nedovanoja. Nedovanoja, bet vieną dovaną gavau priekaištų. Priekaištų? Ai, palauk, kokio priekaištų? Nu, bet dėl ko priekaištų? Na, aišku, su humoru priekaištus, bet gavau priekaištų. Ai, dėl kvėpalų? Ne. Ne, čia dėl kvėpalų, aišku, tu man padovanoji, sakau, smirdantis kvėpalai. Tu išsiaiškinsim čia dar kažką. Išsiduos, ko iš tikrųjų. Prisimint. A jo, kažką tai atsiminu, bet neatsiminu kokį dovaną, kažką mes atsiminu. Tai paskutinė dovaną.
A, paskutinį palauk. Nu, ten kaip ir nedovana tokia. Gėlės? Ai, kur gėlės? Nu, tai va, dėl gėlių, o šitą atsakymą turi, kad pasakė... mažai dovanojau, tai ja. Visko patenkintas. Taip, taip. O šiaip va, dėl gėlės paskutinį. Tai ką tu čia man gėlės atvežė, čia nusifotografuot Instagramui tik tai, žinai. Bet nusifotografavai? Jo, nusifotografavo. Bet neįstatė, ar įstatė? Ne, neįstatė. Gal istorijos ir įstatės. Tada trys dalykai, ką pirmiausia išsineštumėte iš degančio namo. Nu, aš kaip supratau, tas klausimas buvo... Tik tai daiktai. Tai, tai. Ar gyvų? Nu, įsivaizduokit, gyvūnų... kad ir brolis yra miegantis. Aaaa, tai ne tai. Aš nelaikau jį daiktų. Ne, nu, tai nebūtų daiktas, daiktai ir brolis. Tai galima žodžiais gal pasakyti. Nu, galima, nes vienas nei vienas brolio neįrašė. Bet aš juokauju, aš nepasakiau to prieš tai. Tai spėjimas Kšistofo yra, kad tai sineštų trofėjus, kamolius ir televizorių. O Darjušas apie tave paminėjo, kad pirmą neštum pasą, trofėjus ir kamolį. Panašiai. Daiktai. Trofėjai svarbiausia. Aha. O tada sakykit, broliai, ko palinkėtumėt savo svajonę siekiančiam žmogui? Kažkada ir patysgi svajojot, norėjot tapti krepšininkais, norėjot vis daugiau pasiekt, patobulėt. Vat sėdi dabar tas vaikelis kokių 12 metų, paauglys jau ir galvoja, blemba, kaip norėčiau būti to krepšininko. Ja. Nu ką, kokį kamerą čia jam pasakyti? Į va šitą, vienas į šitą, kitas į tą vėliau. Nu tai ką, aš galėsiu palinkėti ir patart tokio iš gyvenimo savo, kad niekada nenuleist rankų, kad tikėt savo svajonėmis, siek savo tikslų, todėl kad būna tavo kelyje arba atsiras ar bus, ar daug dėvė nebūtų, kad būtų... Netikės tavim, bet tu turi įrodyti ir tu turi rasti jėgų, nepasiduoti ir siek savo tikslų. Todėl, kad svajonės pildosi tik tai tiems, kurie tiki į stebuklus ir į savo darbų pasiekė. Šiaip, nebijot kritikos. Todėl, kad kritika, jinai kaip turi stumti į tave į priekį. Va, kaip aš gražiai pakalbėjau. Labai gražiai. Ir dar iš dabar. Šiaip jo, gyvenimas atrodo sudėtingai, bet jisai tikrai lengvas, tik tai reikia suprasti. Suprast, kad... suprast, kad gyvenimas ir sėkmė myli drąsų žmonės. Ir nebijot niekada suklyst. O, čia labai gerai. Va, kaip aš gerai suklydau. Nu, kaip gydau, kaip gerai gydau. Šitą. Tikrai gyvenimas mėgsta drąsų, stiprų žmonės. Ir niekada nereikia bijot suklyst. Nors ir labai ta klaida tokia... buvo nesėkminga, bet jinai duoda... Ta klaida duoda tau patirties sekančiam veiksmui. Ir manau, kad visą laiką, bet kokiu atveju reikia būti žmogiškam ir būti sąžiningam ne tik tai prieš visus, bet ir prieš save. Ir tada pamatysit, kad tokiu atveju ir kiti kaip, žmonės... Tu jau kaip prezidentas pradėjai varyti. Ir kiti žmonės tą jaučia. Jūs galit apgaut, galit pamilot, galit tą, bet tokiais būdais tolini nuvažiuosiu. Reikia tikslo, jo. Drąsų, sąžiningai ir pirmin. Jo. Kamulį ir rankas, pirmin. Nu va, čia kokie ilgi palinkėjimai gavosi, ar ne? Tai gerai, broliai, ačiū labai, kad pas mane atvykot. Ačiū, kad pakvietėt. Tikiuosi, klausimai nesutrikdė. Ne, aišku, tam tikrus gal temos, kaip tu visą laiką mėgsti ten. Nu, aš gražiai, kultūringai. Bet šiaip, ačiū tau, labai buvo įdomus pokalbis. Net sakyčiau, kad biškiai skirtinis negu visi. Taip. Belio, aš to ir siekiau. Tai tikiuosi, kad pavyko. Ačiū jums labai, ačiū, kad žiūrėjot ir iki kito karto. Bučkis, žanduką.